labai džiaugiuosi, kad Kino pavasaris pasirinko privilegiją pasiūlyti žiūrovams Šekspyro retrospektyvą. Filmų sukurtų Šekspyro kūrinių motyvais retrospektyvą. Na, Šekspyras iš tikrųjų yra žymiausias ir svarbiausias visų laikų kino scenaristas. Jo kūrinių motyvais yra sukurta daugiau kaip 1000 filmų. Tam neprilyksta niekas. Tiesa, prilyksta, bet tai yra autorių kolektyvas. Jonas, Matas, Morkus ir Lukas. Tačiau sakyčiau, kad jie labiau vis tik kūrė dokumentinę prozą. Štai kalbant apie fikcijas, Šekspyras yra nepranokstamas. Ir dar vienas puikus dalykas yra, kad filmai, kurie įtraukti į šią retrospektyvą, visi yra sukurti britų kino kūrėjų. Manyčiau, kad mums Šekspyras šiandien labai reikalingas. Mūsų popsinėme pasaulyje. Bet mano supratimu, normalus popsas be Šekspyro nėra įmanomas.